treneriu kitoks vaizdelis nei pirmose rungtynėse namuose, bet serijoje 2-0, tai turbūt svarbiausia užduotis buvo vykstančiai Klaipėdą. Jo, jūs pasakėt ir atsakėt. Užduotis padaryta, įvykdyta, ne, 2-0, bet no, visas sezonas toksai supoklės pradedi rungtynės, kur atrodo jau galima gesinti šviesas eit namo, paskui žiūrė, kad jau dėl tavęs gesina tas šviesas, dėl tavęs, nes tu esi prastas. Tai va, tai čia, aišku, galiu sakyti, aš kaltas gal ne atsipalaidavo ar ne, bet aš visada šitą pažymėjau, kad Klaipėdos komanda yra tikrai ne ta, kuri atiduos rungtynės, žais silpnai, jas ypač namuose. Ne, ir tas vėl mum eilinį kartą pasikartojo. Tam tikrus sprendimus darėm tokius labai jau ne pabaigoje rungtynių, nebūdingus mum, sužaidėm su dviem ketvirtais numeriais, tai vat, nu, kažkokie tai niuansai ir pasisiekė mums šiandieną. Treneri, 1:17 pradžia, pirmavo, tada trečiasis ketvirtas berods 11:25. Yra kažkoks paaiškinimas tuo, kad tos rungtynės, kaip jūs minėjote, tarsi supoklės ir viso sezono metu taip ne pirmas kartas? Jeigu aš žinočiau šitą, žinot, tai mes turbūt Eurolygoje žaistumėm su šita sudėtim ir būtų viskas puiku. Tai yra moterų krepšinis, tai yra kitokios šiek tiek emocijos, tai yra sezono pabaiga, tai yra vėlgi pasąmonėje kažkiek gal žaidėjos jaučiasi stipresnės, nors aš šitą mintį visada bandau išmušti iš galvos. Tai va, tai nu, tų atsakymų tikrai nerasim dabar mes. Serijoje 2-0 bandysit padaryti viską, kad tašką padėtumėt savo žiūrovą akivaizdą? Žinoma, nėra ko slėpti čia, mes tikrai norim pabaigti šitą seriją pergalingai ir manau, kad susitvarkysim ir supratę savo klaidas, nu, netampysim nervų nei savo, nei kitiem ir iškovosim pergalę namuose. Na, emocijos geros, kadangi laimėjome antros rungtynės, tai mums tikrai motyvacija didelė pabaigti pirmąjį šią seriją. Emocijų iš tikrųjų irgi daug, kadangi rungtynės buvo labai įtemptos, ypač galas, tai bet yra įdomu, manau, ne tik mums, bet ir žiūrovams stebėti tokias rungtynės. Pradėjot 17-1, paskui trečio kėlinio pabaigoje jau varžovės pirmavo. Kodėl rungtynės, na, buvo tokios, kaip tarsi svarstyklės? Na, mums tas trečias kėlinys visą laiką yra tarsi juodasis arkliukas, galbūt atsipalaidavome, turėdamos tokią persvarą ir tiesiog paleidome jas, jos pajautė savo žaidimą, kurį jos demonstravo visą sezoną ir tada turėjome bėdų.